Gal šios kalėdos netokios ir baltos, kaip mes norėtume. Gal jos netokios ir sočios, kaip tai yra kažkam labai svarbu. Gal jos ir netokios džiaugsmingos, kaip kažkas to labai norėtų. Tačiau kalėdos tai stebuklė ir vilčių įsipildymo metas. Meilė nugali viską. Meilė miestui, meilė darbui, tačiau svarbiausia meilė savo artimam, savo šeimai, žmonėms, kurie yra greta mūsų. Šiame kalėdų šurmulyje daugelis ieško brangių, gražių, įspūdingų dovanų. Tačiau, pasitinkant šventas kalėdas, norėčiau palinkėti visiems jums ir savo taip pat. Tapkime dovaną patys, mūsų artimiesiams, mūsų bičiuliams, mūsų draugams, kaimynams, žmogui, kurio mes nepažįstame gatvėje. Tapkime dovaną spinduliuojančią gėrį, šilumą, viltį, tikėjimą, pagarbą, atjautą. To niekada nebus per daug. Tad, mėly klaipėdiečiai, noriu jūs nuoširdžiai pasveikinti artėjančių šventų kalėdų proga. Ir palinkėti jums, kad gera, šviesi kalėdų dvasia lydėtų jūs ištisus metus visose jūsų gyvenimo etapuose, visose jūsų darbuose, mūsų visų brangaus ir mylimo miesto Klaipėdos labui. Su šventa.